Šiandien žiniose. Kasos aparatai jau turguose. Moksleiviams lieka vis mažiau vilčių rasti vasaros darbą. Jau šį šeštadienį abiturientams prasidės pagrindinė egzaminų sesija. Galerijoje 20 žymaus teatro dailininko Adomo Jacovskio tapybos darbų paroda. Nuo gegužės 1 visose dengtose turgavietėse, kioskose ir mobiliosiuose parduotuvėse maisto produktų pardavėjams privaloma naudoti kasos aparatus. Tačiau ne visi prekiautojai suskubo iki numatyto termino juos įsigyti, todėl šiandien centrinėje Panevėžio turgavietėje apstu tuščių prekystalių. Jau antroji darbo diena, pirmoji buvo gegužės 1 darbo vadinama diena, turėjo visi džiaugtis darbu ir eiti darbą, dirbti ir jį gerbti, bet šiais metais būtent Panevėžio centrinės turgavietės, manau ir kitų turgaviečių, būtent dirbantiems žmonėms tai buvo ne šventė, bet valdžios pjūvis, kitaip nepasakysi. Būtent tuo, kad nuo gegužės 1 žmogui reikia prekiaujančiam turguje turėti kasos aparatą. O tai kasos aparatas, kaip ir jie patys sako, nėra kažkoks baubas ir nėra tai, ko mes labai bijom ir tikrai negalėtumėm su juo dirbti. Bet būtent gąsdina žmogui tas, kad tai yra sąlygos jam pasunkina, kada yra aibė visų kitų niuansų, kas slepiasi už to kasos aparato ir dėl ko jie bijo. Tai būtent ir antroji ta darbo diena vadinama, galbūt šokiravo mus šiek tiek, kad turgavietė yra apie 50 laisvų darbo vietų, bent jau šiandieną turim. Kaip ateityje bus, iš tikrųjų nežinom ir negalim pasakyti. Galim pasakyti ačiū valdžios vyram, susitiksim darbo biržoj. Patys prekybininkai šią naujovę taip pat nesidžiaugia. Daugelio teigimu naudotis kasos aparatu itin sudėtinga, o nuo to kenčia ne tik pats pardavėjas, bet ir klientas, kuris priverstas daug ilgiau laukti eilėje. Ne, nelengva. Kas sunkiausia? Šiaip tai, jeigu siunčiu mokytis, tai 3 mėnesius mokinu. O čia nori, kad per vieną parodymą būtų. Žiūrim į instrukciją, darom, bet kitaip čia. Vienu žodžiu žaidims. Jeigu bus daug žmonių, tai čia bus abidna. Reikia, dabar grybaujam. Pradžio tai iš vis, nei kaip jų atrodo paaiškina, viskas aišku, kai aiškina. O dabar ateini, juk čipi kaukė, bet jau dabar šiek tiek jau. Orientuojuosi, ką darysi, prieš vėją nepapūsi. Įjungiami kasos aparatas iš karto sugedęs buvo. Pakeitė detalę, vėl iš naujo. Darbo diena sugaišo 2 valandos, negalėjo mušti. Tai va. O ar lengva naudotis? Ne, nelengva. Nesimato, mes nepripratę prie tokių. Anksčiau būdavo paprasti, o dabar vedimas dienos labai sunkus, pabaiga, žinokit, dienos labai sunki, labai sunku. Nesimato svarbiausia. Čia yra, žinokit, šviesos mažiau. Tai va, sakau, labai blogai. Vienu žodžiu, blogai. Vyriausybė kasos aparatus įvedė tikėdamasi, kad sutvarkius apskaitą turgavietėse padaugės pridėtinės vertės mokesčio mokėtojų. Skaičiuota, kad dėl to biudžetas gali gauti iki 100 milijonų litų papildomų pajamų. Per vasarą norintys dirbti moksleiviai jau dabar mina darbo biržos slenkstį, tačiau, kaip teigia jaunimo užimtumo poskyrio vedėja Skirmantė Danylienė, darbdavių moksleiviai bent jau kol kas visiškai nedomina. Kaip ir kiekvienais metais, šiemet mes jau be abejo sulaukia mokinių, kurie jau dairosi darbo vasaros atostogų metu. Tačiau reikėtų pasakyti, kad kol kas pasiūlymų iš darbdavių mes nesame sulaukę. Bent jau nei prie vieno pasiūlymo nebuvo nurodyta, kad galėtų dirbti besimokantis arba pageidaujami įdarbinti moksleivius. Priežastys gali būti įvairios, gal dėl to, kad dar ir neįsibėgėjo tas vasaros darbų sezonas. Ir vasarą be abejo mokiniams lengviau įsidarbinti, dar nėra pasibaigę ir mokslo metai, bent iki birželio vidurio mokiniai kai kurie užsiėmė pamokomis, kai kurie užsiėmė egzaminais, tačiau mokinių mes jau sulaukėme. Gal ne tiek daug kaip ankstesniais metais, tačiau ateina, prašo pagalbos, prašo pasakyti, kur galėtų įsidarbinti arba kaip ieškoti darbo. Pasak specialistės, darbdaviai vengia įdarbinti moksleivius, kadangi jie gali dirbti ne visus darbus, ne visą darbo dieną, bet to kai kurie iš jų nepilnamečiai, taigi jų įdarbinimui keliama dar daugiau sąlygų. Vienas iš tokių pagrindinių darbdavių reikalavimų yra, kad mokiniai, kurie pageidauja dirbti vasaros atostogų metu, jau būtų sulaukę pilnametystės, nes pasitaiko darbų, kurie įeina į naktinį darbą arba statybos įmonės
jeigu ir įdarbina moksleivius, tai taip pat prašo, kad būtų pilnamečiai, kadangi šitoje srityje pakankamai daug darbų yra komandiruotėse. Vasaros metu moksleiviai dažniausiai pageidauja dirbti žemės ūkyje, prekybos centruose, kavinėse, kaimo turizmo sodybose, viešbučiuose. Šį šeštadienį, gegužės 7 dieną, vokiečių kalbos valstybinių brandos egzaminų prasidės pagrindinė abitūros egzaminų sesija. Vokiečių kalbos egzaminą šiemet pasirinko laikyti 24 miesto moksleiviai. Valstybinių užsienio kalbų egzaminai vyks visus 4 gegužės šeštadienius, tad po vokiečių kalbos gegužės 14 laukia rusų kalbos egzaminas, kurį laikys jau kur kas daugiau – 59 kandidatai. Tačiau kaip ir kasmet populiariausių užsienio kalbos egzaminų išlieka anglų kalbos egzaminas, kurį šiemet laikys beveik 1000 miesto moksleivių. Trečią šeštadienį, tai yra gegužės 21, yra pats didžiausias iš užsienio kalbų brandos egzaminų, tai yra anglų kalbos valstybinės brandos egzaminas. Ir jau šį egzaminą laiko iš tikrųjų dauguma miesto moksleivių, tai yra 996 kandidatai, įsteigta 10 centrų. Tai yra eilę metų populiariausias iš užsienio kalbų valstybinių brandos egzaminų. Ir paskutinį savaitgalį, tai yra gegužės 28 dieną, turėsime paskutinį iš užsienio kalbų patį nepopuliariausią valstybinį egzaminą, tai yra prancūzų kalbos egzaminą, kurį laiko vienas vienintelis miesto kandidatas ir be abejo centras pas mus mieste neįkurtas, nes nesusidarė mokinių reikiamo skaičiaus ir tas kandidatas vyks laikyti į Pasvalį. Ištisinė brandos egzaminų sesija prasidės lietuvių kalbos egzaminu, kurį daugelis šalies abiturientų laikys birželio 1. Pagrindinė sesija užsibaigė su birželio 16 diena, tai yra su chemijos valstybinį brandos egzaminą. Birželio 17 dieną prasideda pakartotinė sesija. Ir su Liepos 8 diena užsibaigė pakartotinė sesija. Iš tikrųjų, sesija baigėsi panašiu laiku kaip praeitais metais, tačiau tai, kad pagrindinė sesija prasideda žymiai anksčiau, tai mokiniams leidžia geriau pasiruošti pagrindiniams egzaminams, kadangi susidaro didesni tarpai tarp pagrindinių egzaminų. Tai manau, kad iš tikrųjų mokiniams bus didesnės galimybės geriau pasiruošti atitinkamiems pagrindiniams egzaminams. Brandos atestatui gauti abiturientui pakanka išlaikyti 2 egzaminus, privalomąjį lietuvių kalbos ir vieną pasirenkamąjį. Tačiau jei abiturientas nori stoti į aukštąją mokyklą ir pretenduoja į valstybės finansuojamą vietą, reikia išlaikyti 3 valstybinius brandos egzaminus. Galerijoje 20 atidaryta tapytojo ir vieno žymiausių lietuvių teatro dailininkų Adomo Jacovskio tapybos kūrinių paroda. Adomas Jacovskis yra toks menininkas 2 mūzų globotinis, tai yra ir tapytojas, ir vienas žymiausių Lietuvos teatro dailininkų. Ir, žodžiu, įprasta, kad prieš parodą kabinam visą kūrybinę biografiją dailininko, tai tiesiog netilptų įprastus rėmus, nes ir jis yra sukūręs per 80 scenografijų spektakliams, įvairiems Lietuvos teatrams, daugelio Europos šalių teatrams. Jo labai ilgas bendrų parodų sąrašas, tačiau yra neįprasta, kad menininkas surengęs nedaug personalinių tapybos parodų, taip kad yra tikrai didelis džiaugsmas galerijai priimti Adomo Jacovskio tapybą. Galerijos erdvėje eksponuojami menininko paveikslai sukurti nuo 1995 iki 2011 metų. Šiuolaikiniai Lietuvos dailėje iš tikrųjų nėra labai įprasta, kad kad menininkas atmetęs kažkokius socialinius aspektus, buitinius, kalbėtų apie egzistencinius klausimus. O būtent Adomas Jacovskis yra tas, kuris apnuogina žmogaus sielą, kuris kalba apie esminius egzistencinius klausimus, juos paliečia labai jautriai ir tuo išsiskiria tiesiog iš kitų dailininkų šiuolaikinių. Adomo Jacovskio tapybos darbų paroda Galerijoje 20 veiks iki gegužės 23 dienos.